Reik pranešti, girtas vairuotojas. Och tu šūda! Virstam. Žiek, atradom Pokemoną. Žiek, ką yra, žmogau? Kas per šūdas? Oi, aš pašoksiu tu į tą tango. Pirmas pasimatėms, iš pradžių gražiai. O po to... Hei, kur tu, boba, atvaryk? Reik pasižiūrėti, gal bus mano kamuoliukas. Gaudom, bėgam, kur tu esi, kas čia ir kas kažkodėl nevyksta. Draugės mokyloje viską daro kartu. O po pamokų eina atskirai. Kas už vairų vairuoja? Kas taip drasko mašiną? Ogi šunys. Ir gal moki šokį? Kokį sušokt? Ok tu, šiek kaip tu gerai šokį. Pip, žinutė atėjo. Reik pažiūrėt.